Birželio pradžioje Europos komisija ir Europos centrinis bankas paskelbė išvadas. Lietuva atitinka Mastrichto kriterijus ir kviečiama prisijungti prie eurozonos. Noriu pasveikinti mūsų visus Lietuvos piliečius ir žinoma vyriausybę bei valdančią koaliciją, kad mūsų įdirbis buvo vainikuota sėkme. Džiugina ir tai, kad vis daugiau Lietuvos piliečių ir artėjame daugiau kaip prie 50% palaiko euro įvedimą mūsų šalyje. Esam paskutinieji iš Baltijos šalių ir 19 Europos Sąjungoje, kurie nuo ateinančių metų sausio 1 dienos būsime euro zonos nariais. Teigiamą euro poveikį pajus gyventojai, verslas ir valstybės finansai per sumažėjusią palūkanų naštą, išnykusias litų ir eurų keitimų išlaidas, sparčiau augantį eksportą ir investicijas. Neabejotinai, kad euro įvedimas turės gana didelę ekonominę naudą. Tai pirmiausia išskirčiau, kad aišku, paskolos eurais, kas yra labai svarbu vyriausybė, nes jie reikia nuolat skolintis. Eurais palūkanos visą laiką yra daug mažesnės. Nes kol mes turim litą, yra tam tikra rizika ir aišku, tai kainuoja tam tikras palūkanas ir papildomus pinigus. Tai pirma. Antras dalykas. Mums tai yra žmonėms, kurie visokias operacijas atlieka. Na ir aišku, svarbiausias, ko gero, dalykas, kurį reikėtų pažymėti, tai neabejotinai, kad euras yra, jau šalis turinti eurą, yra patrauklesnė investicijom, tai daug aiškiau užsienio investuotojams, jau nekalbant apie tai, kad Latvija ir Estai jau turi eurą ir aišku, šiuo požiūriu yra mums konkurentai. Gyventojai nuogastauja dėl galimai padidėsiančių kainų. Tad valstybė, siekdama užkirsti kelią galimiems piknaudžiavimams ir apsaugoti vartotojus, ėmėsi įvairių priemonių skirtų nustatyti, ar prekių ir paslaugų kainos teisingai bus perskaičiuojamos į eurus. Akivaizdu, kad euro pliusai persveria gerokai minusus. Minusas vienintelis yra tai kainos, kurias aišku, pasinaudoja apvalinimu ir įvairiais kitais dalykais. Bet kuriuo atveju visada stengiasi, ypatingai, aišku, prekybininkai, tuo pasinaudoti. Tačiau, kaip žinote, vyriausybė turi planą ir yra sudarytas sąrašas produktų, kurių kainos bus labai atidžiai sekamos, kad nebūtų suapvalinima nevartotojų naudai. Iki galutinio sprendimo, ar Lietuva bus pakviesta į eurozoną, savo išvadas turi pateikti dar 4 ES institucijos. ES taryba sprendimą ketina priimti Liepos 23 dieną. Visus Mastrichto kriterijus dėl mūsų ekonominės raidos stabilumo, finansinio stabilumo ir kainų stabilumo Lietuva sėkmingai vykdo ir visa tai, žinoma, yra pasiekta ir mūsų piliečių supratingumo dėka, nes Lietuva po krizės išgyvena dar sudėtingą socialinį momentą, turime daug spręstinų socialinės politikos klausimų, bet nežiūrinti tai, pamažu judame reikiamą kryptimį ir, žinoma, euras nėra vien tikslas. Euras yra tikslas mums, kad Lietuvoje mūsų socialinė ekonominė gerovė, jos augimas būtų dar tikresnis, stabilesnis ir tikrai užtikrintų mūsų norimas ir reikiamas Lietuvos kaip valstybės perspektyvas.